Aš labai džiaugiausi po išgyventi vasarą premjeros, nes aš labai laukiu pirmojo Marijos Kavtaradės filmo, pirmo ilgametražijos filmo, nes jos trumpametražiai buvo puikus, jie tarsi buvo savotiška mūsų kartos kino kronika, jinai pati, būdama tokia, kabutėse, milenielė, labai gerai geba tą lietuvišką mileniliškumą užfiksuoti kine. Ir kas specifiškai man labai patiko apie išgyventi vasarą yra tai, kad tai yra filmas apie mūsų emocinę sveikatą, apie psichologinės būsenas. Ir tai yra, jeigu paimtume apskritai, kas pasikeitė, ką, sakykime, mūsų karto žmonės įnešė į Lietuvą, į Lietuvos kultūrą, tai yra tai, kad mes normalizavom kalbėjimą apie psichologiją, apie emocinės problemas, tai nebėra tabu. Ir šitas filmas tai užfiksuoja labai tokiu paprastu, labai suprantamu ir kartu be galo intimiu būdu, kaip Marija geba tai padaryti, kaip galbūt jokia kita mūsų kartos režisierė. Aš labai džiaugiausiai pamatęs ir džiaugiuosi, kad jūs irgi galėsite pamatyti. Išgyventi vasarą savo žanrui yra kelio filmas. Jame matome, kaip trys žmonės, tai yra pradedanti psichologija ir du jauni pacientai keliauja prie jūros. Ir tai, kas įvyksta tos kelionės metu, tu labai gali susitapatinti ir su herojais, su visais trimis, ir tada matyti, kaip skirtingai jų gyvenimai pasisuka. Filme yra daug humoro, ko tu galbūt nesitikė iš filmo su tokia rimta tema. Kartu filme yra ir daug dramos, ir pabaigos aš tikrai neatskleisiu, bet ji verta, ji labai, labai realistiška ir labai verta tos kelionės, kurią tu turėjai viso filmo metu.